Analizuojant biografijas didelių žmonių ir tų žmonių, kur be abejo padarė įtaką pasauliui, ar padėjo jam, sukūrė kažką, jie visi užsiėmė mentorystę. Tai yra visada padėdavo kitiem. Tai yra, tu kažką sužinojai, padėk kitam. Tu kažką pasiekiai, pasidalink. Tu kažką išmokai, papasakok, padėk kitiems. Šitas dėsnis veikia labai galingai ir be abejo, aš įstengiuosi irgi taikyti, tiek įvaizdu. Ir tai irgi veda mane į viršų. Todėl visiems labai rekomenduoju tai taikyti, nes visi didieji žmonės, tas pas Steve Jobsas, Intel vadovas buvo jo mentorius, paskui Steve Jobsas buvo Mark Zuckerbergo mentorius ir taip toliau, va, visi dideli žmonės. Todėl ieškokite didelių žmonių, kurie gali jums padėti, ieškokite mentorystės, taip pat patys būkite mentoriais, nesvarbu, ką jūs žinote, ką jūs pasiekite, negalvokite, kad jūs žinote nepakankamai, kad kada nors, kada aš būsiu kažkas, ne. Jo dabar galite kažkam padėti. Tai ves jūs į viršų.